Tęsėme pasakojimą apie lietuvišką istoriją ir paveldą užsienyje. Šį kartą kartu su gabalėliai Lietuvos LT svetainės autoriumi Augustinu Žemaičiu nusikelkime į mums brolišką šalį Latviją. Kaip pasakoja Augustinas, lietuviai dar gerai neįsisąmonino, kokį svarbų vaidmenį Latvija, jos miestai, mokyklos ir fabrikai suvaidino Lietuvos istorijoje, ypač prieš 100-130 metų, kai 5% Latvijos gyventojų buvo mūsų tautiečiai. O prieškario Rygą Augustinas prilygina šiandieniam Londonui. Lietuviai, norėdami užsidirbti, masiškai emigruodavo į Rygą, dirbdavo Rygos fabrikuose. Ir iš tikrųjų tuo metu, apie 1910-12 metus, Rygoje skaičium gyveno daugiau lietuvių negu bet kuriam Lietuvos mieste. Pagal procentą tai buvo apie 7%, atrodo nedaug, bet reikia suprasti, kad Ryga jau tada buvo milžiniškas miestas. Buvo vienas 5 didžiausių miestų Rusijos imperijoje, turėjo gyventojų panašiai kaip Vilnius šiandien ir buvo labai puikiai išvystyta pramonė, na ir tą visi, kas nuvažiuoja į Rygą, šiandien gali tą suprasti. Ir lietuviai ten irgi turėjo ir savo spaudą, savo laikraščius, viskam. Ir kodėl jie ten turėjo vykti? Dėl to, kad Rusijos imperijos buvo toks sprendimas, kad Lietuva buvo palikta kaip agrarinis žemės ūkio kraštas, na, o tuo tarpu Ryga jau vystyta kaip pramonės centras. Ta urbanizacija, kai vyko, tai jinai vyko ne tiek į Lietuvos miestus, kiek vat į Rygą, na, ir aišku į Ameriką, kur taip pat važiuodavo ir emigruodavo žmonės. Ir Latvijoje tai neapsiribojo Ryga, tai ir Jelgava, ir Liepoja. Ne viena žymiausių tarpukario asmenybių, kurias kiekvienas lietuvis žino, subrendo idėjų pasigavo būtent Latvijoje. Tai tam tarpe du prezidentai, Antanas Smetona, Aleksandras Stulginskis, taip pat kalbininkas Jonas Jablonskis. Na, tai tos Lietuvos kūrėjai. Kai tapo Lietuva nepriklausoma, tai jie ir taip pat daugelis Latvijos lietuvių grįžo į Lietuvą gyventi. Na, ta emigracija priešingai negu emigracija į Ameriką, kuri buvo su visam, tai šita emigracija į Latviją netokia buvo labiau užsidirbti pinigų, na, ir kai atsirado galimybė gyventi savo laisvojo šalyje, grįžo ir tas vat elitas pradėjo kurti Lietuvą. Nepaisant to, kad Latvijoje buvo tiek daug lietuvių, iš pirmo žvilgsnio čia gana nedaug lietuviškų vietų. Šiandien Latvijoje yra dar 30 tūkstančių lietuvių likę, tai yra 1,5% visų Latvijos žmonių. Iš visų pasaulio šalių išskyrus Lietuvą tai yra didžiausias procentas, daugiausiai lietuvių yra būtent Latvijoje. Bet aišku, išskyrus tai, kad vat, nuvažiuoja ir kartais ten kažkas prakalba lietuviškai, tai kažkaip mažai tą pastebi. Ir mano toks yra noras, kad kada nors, manau, turėtų atsirasti kažkokios ekskursijos po, pavyzdžiui, lietuvišką Rygą, lietuvišką Jelgavą, lietuvišką Liepoją. Na, kol kas to nėra, bet manau, kad tai labai logiška ateitis, nes, aišku, lietuviai ypač vat, po šito karantino vis labiau tą Latviją atrado ir kaip Lenkai jau seniai yra atradę Vilnių ir yra ekskursijos po lenkišką Vilnių, ar tenai žydai įvairius Lietuvos miestus ir yra ekskursijos po žydiškas vietas. Tai yra tikrai didelis potencialas vat, atrasta lietuvišką Latviją. Kalbant apie vietas, kurios matosi, kad yra lietuviškos, jų irgi yra keletas, tai ant nuostabaus buvusio Jelgavos gimnazijos pastato yra atminimo lenta Antanui Smetonai, nes jisai ten mokėsi. Yra pažymėta Salaspilio mūšio vieta, kai kurios vietos nepažymėtos, kaip Liepojos gimnazija, kur irgi buvo labai daug lietuviško, bet pasiskaičius gabalėlius Lietuvos irgi galima atrasti ir tai yra ne šiaip sau vien lietuviškas paveldas, tai yra na, ir labai įspūdingi pastatai iš tikrųjų, bet pati turbūt tokia didžiausia atmosfera ir reikšmė turinti lietuvišką vietą Latvijoje, tai yra Červonkos kaime netoli Daugpilio lietuvių savanorių kapai. Tai vėlgi, kai vyko nepriklausomybės karai, 1918 metų nepriklausomybės atkūrimo tiek Lietuvos, tiek Latvijos. Ten lietuvių kariuomenė vienu metu buvo nuėjus net ir iki tam tikrų Latvijos žemių ir ten ir žuvo lietuvių tuose karuose ir yra pastatytas įspūdingas memorialas tiems lietuvių kariams, jo net sovietai nenugriovė tenai. Gabalėliuose Lietuvos nurodyta tiksli vieta, kurį galima surasti iš tikrųjų ir labai netoli Lietuvos sienos rekomenduoju tenai apsilankyti. Priešingai nei lietuviai, Latvijai iki 1918 metų neturėjo savo valstybės. Anksčiau elitas ten buvo vokiečiai. Jų ir Lietuvos istorijos irgi persipinusios.
Latvijoje ilgą laiką bazavosi kalavijuočių ordinas, kurie kovojo prieš Lietuvą, ir kaip Lenkijoje yra pilių, taip ir Latvijoje yra įspūdingos pilys, pavyzdžiui, Cėsių mieste ir kitur, kur buvo Lietuvos jau varžovų. Vėliau Lietuva tas žemės kartu su Lenkija pasijėmė ir dalis tų žemių, kurią Lietuva išlaikė ilgiausiai, iki pat 18 amžiaus pabaigos, tai buvo Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystė. Na, tai buvo Lenkijos ir Lietuvos vasalai. Jie buvo vokiečiai, na, palikuonys, galima sakyti, tų kryžininkų, tačiau jie valdė iš esmės latviškas žemės, jų gyventojai buvo Latviai. Taip kad vėlgi, kaip ir daug to paveldo iš anų laikų, tai jisai yra toksai maišytas, tačiau labai įspūdingas, tai vat būtent tie Kuršo ir Žiemgalos kunigaikščiai pastatė Rundalės rūmus, Jelgavos rūmus, kurie šiandien yra vienos įspūdingiausių lankytinų vietų Latvijoje apskritai. Netikėčiausios vietos, kur gali nuvesti latviško, vokiško, lenkiško ir lietuviško, Kuršo Žiemgalos kunigaikštystės paveldo gyja, Tobago sala Amerikoje ir Gambijos upės žiočių salos Afrikoje, įskaitant šalies sostinę Bandžulį. Vienas tokių keisčiausių ir ne visiems žinomų Latvijos istorijos elementų, kuris irgi susijęs su tais pačiais Kuršo Žiemgalos kunigaikščiais, tai yra, jie iš tikrųjų buvo mažiausia pasaulio šalis, kurie sugebėjo sudalyvauti kitų žemynų ir Amerikos kolonizacijai. Tai jie turėjo 200 tūkstančių gyventojų tuo metu, bet iš Liepojos ir Ventspilio uostų išvystė galingą laivyną, kuris buvo dydžio, sako, kaip trečdalis ispaniškosios armados, ir buvo pasiėmę porą kolonijų, tai Tobago salą, kur dabartiniam Trinidadė ir Tobage, ir Gambijos upės žiotyse, kur dabar Gambija, ten keletą salų. Tad, pavyzdžiui, Tobago saloj yra išlikę net vietovardžiai iš tų laikų, tai yra Kuršo įlankos ten išlikusios, didžioji Kuršo įlanka, mažoji Kuršo įlanka, na ir tai yra pažymėta žemėlapiuose visose Tobago. Aišku, aš pats esu buvęs Gambijoje, tose vat, buvusiose Kuršo ir Žiemgalos kolonijose, tai tenai nieko neišlikė, nes valdė tas žemės labai trumpai, po to, kai pradėjo silpti abiejų tautų respublika, tai aišku, ir Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystė jau silpo ir jie nebegalėjo išlaikyti savo kolonijų, užėmė didesnės imperijos tas kolonijas, kaip ten Britai. Įdomi bendros istorijos detalė galbūt, kurią ne tai, kad jos vertėtų gal specialiai ieškoti, bet jeigu kada nors kas nors būtų Tobage ar Gambijoje, tai visai verta pasižiūrėtas vietas. Augustinas jau net nesuskaičiuoja, kiek kartų lankėsi Latvijoje. Tikriausiai apie 20 ar daugiau. Jis nufilmavo ir aprašė lietuviškas Latvijos vietas internetinėje enciklopedijoje Gabalėliai Lietuvos LT. O savo tinklaraštyje Augustinas net parengė įsamų kelionių vadovą po Rygą bei straipsnį apie 10 pagrindinių Latvijos ir Lietuvos skirtumų. Kitame Gabalėlių Lietuvos pasakojime kartu su Augustinu lietuviško paveldo ir istorijos ieškosime Lenkijoje. We'll be right back.